Labadiena, gerbėmėjai žiūrovai. Susitinkame šiandien Šiauliuose, kur Šiaulių krepšinio akademijos Saulės salėje. Jis, Evgenijus Kozlov, vartuose numeris vienas, Mindaugas Simanavičius. Žaidžia ketvirtojo numerio, čia šuvis virš vartininko galvos ir Justinas Zagurskas. Pirmojų bandymų pramuša. Pramuša. Tiesiog, čia aišku, negeriausiai sužaidė turbūt. Vartus augęs ukrainietis. Vesli susipinė. Tarsi pats savo kojose. Čia Ricardo smūgis ir dar vienas įvartis. Ir Justinas Zagurskas atsidūrė vėl arčiausiai varžovų vartų. Antras smūgis. Na ir šiandien Justinas pamėgęs smūgiuoti į vartų viršų. Žiūrim vėl. Čia vartininkas atrėmė smūgį ir įvyko Dmitro Klačko. Aiškinu dabar savo komandos draugui, kaip reikėjo įsidėstyti. Dar kartą Reimaris. Nu, gal šiek daugiau, bet per 10 sekundžių tikrai. Oi. Kito kyla aštrus momentai. Kur arba sėkmė nusišypso, arba valdo kamlį kauniečiai. Ricardo, kaip prasimeta kamuolį, smogės ir ir dar vienas įvartis. Toks nedidelis, bet čia devriukas. Pavadinčiau taip šį epizodą. Žiūrim dar kartą. Vienas prasimetimas ir šalia vartininko. Ten buvo greičiausiai perdavimas. Tomas Rakašius techniškai smūgiuoja kairę koją ir dabar plojimai girti Tomą Rakašių. Techniškai padu, pasitraukė iš šoną. O čia nedaug trūko, kad vėsliai kamalį. Zagurskas. Žodžius reidas, reikia žaisti toliau ir viskas baigėsi baudiniu. Sunkukas ir ir dar vienas yra. 4-0. Sveikinimus priima Arturas. Na, galvojau, kad galbūt bus variantas. Tai buvo atkakli, bet antrame kelinė. Oi, kiek nedaug trūko dar iki vieno įvarčio. Į skersinį. Dabar jau atakuoja Saulės kraštas ir tuo pačiu atsako ir Tomas Rakašius. Kardo ir kamuolys po truputį, bet įkrenta į Saulės krašto vartus. Ir likus 11 minučių 16 sekundžių Kauno Žalgirio žaidėjai muša dar vieną įvartį. Saulės krašto futbolininkams. O Klačko. Buvo. Justinas Zagurskas, dabar prarastas kamuolys, proga mušti įvartį, įvartis mušamas, bet ranka. O čia jau nelabai gerai. Tiesą sakant, truputį ten diskusijos, kur stovėti su teisėju. Zagurskas ir dar vienas įvartis, trečiasis Justino įvartis. Hetrikas, su kuo Justina ir sveikinam. O Kauno Žalgiris dabar jau pasiekė tokį teniso, bet liko žaisti 14 sekundžių. Dar vienas smūgis šalia vartų prasvėjo kamuolys. Ricardo virpstas, dar vienas smūgis ir likus vienai sekundei Vesliai įmuša dar vieną įvartį. Na, dabar visiškai pamestas, iš pradžių kulniuku, virpštas, po to kairė koja ir ten vartininkas, aišku, jau šaudimui. Ir tai yra viskas. Aidė finalinė sirena. Sveikiname Kauno Žalgirį su dar viena pergale.